Sveiki visi bičiuliai, vėl prie vandens, vėl žvejot, vėl plėšrūną ir vėl naujį planą. Šiandien atvažiavo vėlgi į savo labai senai lankyto tvenkinuką, berods pagalvojo gal ir du metai. Čia nebuvęs. Nesakys kor ir bus kaip ir užas, kaip ir žaidims truputėlį. Kurie, net ne kurie, sakykim, keli žmonės išrengs, gal koks trios daleiskim katrie komentarus pasakės, kokiam vandens telkinį aš žvejoju. Tai bus va toks įdomesnė atrakcija, už tai reikės stebėti, pakrantį visą kitą, įjungto tokį jau sportinį režimą, kur čia kažkia, koks čia stalps, krums, kuris. Tai žodžiu, tikslas yra lydek, tikslas bus pamėti truputėlį didesnius masalus, pamėti šiaip tai žvejos visko. Gal taip reikėtų pasakyti, todėl kad du metai beveik nebuvęs, man atrodo, gal net ir daugiau prieš, nu, okei, prieš trios gal netgi čianai kokį kartelį buvo atlėkęs. Bičiulis sakė, kad tvenkins truputėlį pasikeitis yra, tai lėksiu, pirm palaksysiu, tokias zigzagas, apsižiūrėsiu kas, kur, kaip, pasiimiu į Hummingbirdo šį kart savai, tiesiog su šoniniu prasiskanuoti, koks situacija, nes toks laika tarps duos vis tiek apie savį žinot. To tvenkinę žino labai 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 gerai, labai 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 daug žvejojas tarp ją, vieną kartą su mėnesį pražvejojas, tai žodžiu, iš eilės nenutraukiamos dienos, tai žodžiu, viskas praspiningavės, galim taip pasakyti, tai žodžiu, viskas oki, leisimės ant vandens, žiūrėsim kokią situaciją. Saulutė bus, debesiukų žad, orai tokie va, vėja daug. Iš tikrųjų, kas labai džiugia, yra nemažai vėja, tai tokiuos tvenkiniuos tai labai padeda. Tai žodžiu, bičiulė, leikiam tenai, žiūrėm, kaip mums seksas ir jau viskas eigoj nuo vandens bus, pasakojam kas ir kaip ir ką ten su kuo valgom, kaip sakyt, žuvis kuo valgom, bet tai gal ir ne. Šiandien žvejybą, sakykime, su tokiu tikslu, kad kadangi seniai nebuvęs tvenkinį, bičiulis yra užsiminęs, kad yra ne tai, kad išnykė, bet greičiausiai galbūt reikėtų pasakyti išnykė žolynę, saligioną, tai noriu pasižiūrėti būtent su echolotu, tam reikalui Hummingbirdo pasikūrio ir apžiūrėti tvenkinį. Trupučiu jau ką batimetrijoje įsirašys, nu žodžiu, apsidairysim, kas čia dedas dabar, sakykim, šito laikmečiu čia ir bandysim lydekų pat po tą pagaudyti, bet pradžioj truputėlį apsupsiu, apsiplaukysiu kelis ratus, kad geriau suvokti visos situacijos, nes aš mano, ypatingai jeigu senai buvę tvenkinį, bet kad ir prieš tai video metai nebuvęs taip sužėlės, iš tikrųjų įtakoja daugelis faktorių, sakykime, tom mūsų žvejybom. Tai truputėlį laiką nori, nenori reikia skirti tokiem primityviem dalykam, kaip kad analizei. Gerai, kai vandens telkins marš, gerai, kai jūs žinot, ir aš, pavyzdžiui, ir šito tvenkin iki skausmą žino kiekvieno gabaliukoje. Bet žulynai keičia plamai visko, sakykime, kažkokios stambios žovės žvejyboj. Tai į tai reikia labai atkreipti dėmesį ir neprasileisti. Tai svarbus momentas yra, sakykime, visoje žvejyboj. Tai turėkit omeny, nepatingėkit vieno kito dieno, pasiplaukit, pasižiūrėt, kaip tas tvenkinys atrodo, paanalizuoti, kodėl jisai taip beatrodo. Ir aš manau, tai jums tikrai padės apturėti daug smagesnis ir gražesnis žvejybs ir tuo labiau sukovoti su kažkokiu gražesniu žuvi. Tai va, bičiuliai. Pradėsim nuo visokių sunkesnių masalų,
pinę, arba tų tokių stambesnių, sakykime, gumom apkausti. Galbūt kibimų kažką nebas, bet pasižiūrėti reakcijo, kas ir kaip bus galim. Oi, tad kirove. Pirmoji silkė. Dubliuodam smėto didesnį mažesnį gumą. Hupt. Net nesupratau iš dviejų kartų, taip čiup, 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 čiup. Pilkė to gražuola. Taip, taip, taip. Kanibalčeks, paddle tails. Hupt. Nu va, super, ką daugiau bedaryti, didesnis eikio, bet jisai smagi žuvelikė, riebi jau, super, aišku bičiulė, 100 000 kartą, ko sako, paleidžiam grūžį, super, geru. Realiai nesu tikras, kaip pastatyti žvejybą, tai gal šiandien tiesiog pastakį apsišaudėms po ilgą laiką, žiūriu būtent dugną, koks struktūr lygs, kaip atrodo žulynė ir panašiai, truputėlį žymės vietas. Perspektyvs, kai užaulas apėstas yra, tai žodžiu bas, sako, kombinuojam va, su šita grožių krūv ir mažesnių gamų krūv. Čia tvenkiant seklus, metars 2,5. Taip, sakykime, dominuojant sibylė. Tai kažką tokių neprivedžios, viskas labai lengva, minimaliai svorės, mažesinti tai visi 3-5 gramai. O didesinti net be pasunkinimų. Nes tokį gilį tai jau nieką ten nepadarys. Perspektyva šiaip kaip bebuvi mato. Čia biškelį reikės skirti daugiau dėmesį. Truputėlį rūdien labiau atvažiuoti. Taip dar savaitę po kokį kartelį, kad biškį tvenkinti pajūsti, kuo jas čia kvipuoji.
einam truputėlį pasidaryti, kaip sakyti, tokių agresyvesnių masalų. Tai megabaseks, čia tar bait tipažą, sakykime, reikaliuks ir dėsim kanibalčiko visam šitam reikal. Spalvos gerai atitioks, plus duos truputį daugiau blizgėse, plus dar vibracijai. Labai gražia va oranžinė papilvėlą, čia nai tak, nu, žodžiu. Ir dažnai iššaun. Šitas nebegaminams modelis, bet labai man patenka, jisai pakankamai leita tokia darba. Tai nėra to tokia gaudima net, kaip eina. Žodžiu, bandysim ir šitą. Na, silkinai. Na va. Al tak. Sveik pasiutėla. Mint apie kombinaciją pasiteisina. Šmaukšti. Hup, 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 hup. Koks grožis su kanibalčiku, kam bent kažką pasiutėl šiandien leidžiam. Grožis, aišku. Super. Tiek atsiliepti, atsiprašom, kaip sakyti, nebepakalbėjo. Tai va, viskas pasiteisina, kaip ir buvo tikėtasis. Visada reikia truputėlį paderinti, sakykime, kai Chatterbytes kombinuoja su guminuku, rūpkė kankintai, naikin mano tuos kanibalčikus, dešimtuks beje, reikia visada truputėlį, va, paderit, sakykime, pačio spalvytį, kad va, čia, sakykime, užtamsiu nugaryti, va, rausau papilvę, matot, tik žalsav su gelsvu. Nu, tada toks vientisesins gaunas tas spalviniams ir po vandien tikrai labai neblogai žiūrės. Tai turėkit uomenį. Švaikė. Mažytė. Bet kaip sakyt, velkom. Tigir, tigir. Tip, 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 tip. Hup. Pats napo. Oi, oi, oi. Atsiprašom. Nu ką, veiksmingas reikals. Nes kiti masaliukai kažko tyli. O tas kiri spagečių krū. Super. Nu kau. Ne, kaip sakyt, matomai, mano jau toks gyvenims. Bet tragedijos niekaip žvejybai. Vėl daug kibimų, tokių nedidelių selkių, ten capt, jau pradėjo užsiųsti, pakirtinėti, taip sakyt, nušerdės ir prisikirtinėjo. Greičiausiai, kad girdėsis ant gaupraškis tas pliaukšti pakirtimą metu.
į Vytutę. Nu kažkaip čia, taip, tokioj vietoj. Nu aišku, valiuks labai per žolį sėja stipri, žodžiu, žulino žvejojų, tai matomai kažkur pasipiovės, nes matas pripat ir kibims buvo, ir plyšą, sakykim, netoli vandens. Labai gaila, labai gaila. Jautis, kad ir ta žuvytė jau čičiutak gražesins kibims. Mm. Oi, velnė, velnė čia, kaip sakyti, chaliera. Vien mažytis, o jau tokia didesnė biškelį pasiveruot, žinot. Visada yra smagiau. Nu, bet yra kaip yra, ne, kad čia nepapūs. Chaliera. Chaliera, vat tiesiog chaliera. Bledynos, jos bledynos, jos nekas kit. Oi, velnė, velnė, nu ko. Einam persirišinėti, žodžiu gail, ir svarbiausia kanibalčiaks paskutinis buvo padeltails iš komplektacijos, bet čia terbaitą uždėjo prasimesti, pasižiūrėti teritoriją ir pužėlė va jį ir nutsvekina, jisai čia toks gerai tika tam vandeniukui, taip, taip biškelį patempimų padarė, jisai labai gražiai pasiverčia ant šoną, ypač kai mažas gylis ir jisai iš apačios labai gerai matom syra. Va čia vėlgi toks fin, sakykime, kai jūs žvejojat su lengvais svoriais, jūs truputėlį tik cuk cuk, tokius patempimais ir tada guminuks vietoj tą įima šitaip, jisai pasiverčia. Ir gaunas toks pat kaip žuvytė, kad imitavėms yra kaip žuvytės, kad laksta ir jisai apsišviečia. Prieš saulį ypatingai, toks kaip su blikčiojoms gaunas ir matu mums labai padidėjai lydekai, plišūnui. Ir tą pasekoj išprovokuoja dažnai kibimo. Einam ieškoti kažką tokią tinkamesnę, žiūrėsim, gal kaip nors ar ko nors iš didesnių ir pagausim. Ech, tech, tech. Nervuškis viskas, kaip sakyti, ant paskutiniųjų. Nu kaip galim, tik kiek gali perkti, ein cip, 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 cip. Keičiam guminuko, kanibalčiko čia tirbeitą, nes jau daug smulkių lydekų, dar ne vien skirpims buvo, tai žodžiu va, kaip be atrodo. Jis tas mūsų grožis, tai žodžiu, į užtarnauto pensiją, gal dar kažkur biškį palydės pažiūrės, bet greičiausia, ką jau jam bus skirtai. Tai jamam nuo šitą ir užsidedam ant šitą. Taip jau būn su tom smulkiom lydekom rūpužė. Ir greičiausiai galbūt pabandysim ant nuikės susidėti ir pasidaryti taipogi kažką panašas spalvinimą. Aišku, truputėlį, kad su kitokiu atspalviu būtų, tuo eisim pasieškoti, ką mes čia galėtumėm uždėti iš silikoninių masalų. Kadangi, sakykime, taip, patsai kabliuks nėra ilgs, va čia irgi dažnu atveju yra paprast surasti kažką tokią tenkamą, sakykime, ko užmauti. Vyžiukai visokie labai gerai, bet šį kartą vanduo yra labai, sakykime, taip švelniai tariant, mutera. Tai dedam savečgyro Fat Minnow Tail, apie juos pasakojais labai daug, 10,5 cm. Tai gal nebus pati idealiausia spalva, sakykime,
bet mano dėl pakirtimą neturėtų kilti problemų ir neturėtų, sakykime taip, smūgti žemėn. Hopt. Va. Žiūrėsim, kaip pasikirtinės. Nes noikės tas čia tarbaits argi patiom gerai ir pati spalva yra. Tai reikia tikėtis, kad čia su ais vis tas grožis. Gerai, einam bandyti. Piktas šeriuks. Supraukia. Op, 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 neišgriūk. Super. Va, kanipalčioks. Čia ta beits. Gražu. Leidžiam. Super. Čiuk. Vien stuk toks geras buvo. Oi, na, pekla. Nepakerto gerai. Ai, tarupužė. Jo, haidį, suplėšė vadėj. Ete. Bloga lydeka. Eite, eite. Antrą kartą buštelėje. Ach, silkelą. Nedidelės, bet matas. O, jau kažko su gurgus. Va, pilvė, matas? Stovi plokštains. Va. Ai, kudelk. Vieną kartą tik čvuk, tiks argi neblogs kaip bimuks. Va. Super. Tu bet tik kiet. Apžora to. Super.
Oi, oi, oi. Suvesas žulynas, mat ver žulynų žvejoj, tai iš karto puol įsižiojus, tai viskas jau sulent. Nu va, kaip taktiškai ir buvom sugalvoję, viskas pasiteisina. Čiki. Čiki, o paprastą guminuką pramėto visiškai, va. Sakykim, kaip. Op, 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 op. Nulsiam atsijat. Oi, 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 oi. Hot. Jau argi kažko nugargęs turi. Va, ir dar net gerai nepasikirta. Na, aišku, toks mažas žuvelioks. Ir va, kaip sakyt, super. Tepals visą džonuką pasiteisėm. Hup, ir parodom paleidimą. Burbulenk, gražuola. Super. Pakirtim žvėrius, bet jau baisi sunku su tom mažom. Uj, va, va. A, gražiausiai. Ir atsipurtė. Vis dėlto kabelis yra pakankamai trumpai. Čiom suraita, čia visokios kudlės, blėtgalis. Tai žodžiu, pakirtims nėra lengviausiai. Paskui reikės biškelį persiorientuoti. Ir parodysiu, kaip galim visą šitą reikaliuką pagerinti. Pagal gabalytus. Kaip įves dien, šūdien. Kanibalčiaks. Vis dar ištrauk, bet tai kaip rūpužė. Net nemoku pasakyti. Ne, nežino net kiek nutrauktų uodegų ir šiaip kiek kibimų turėjo. O kažką šiandien žiaurų, nerealiai žiaurų. Oi, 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 oi. Nėra žodžių. Žvejybą baigėm. Būdinant galiu pasakyti, kad nebuvo lengav, bet ir pagavo. Buvo daug kibimų. Gal dėl to reikėtų sakyti, kad nebuvo lengav, todėl kad begalė kibimų, begalė nutrauktų uodegų, supjaustytų gomų, žodžių, bele kaip, kiombadžių garis dantim buvo porą momentų, kada jaučio, kad truputėlį toksai suaktyvėjams, galbūt galėčiau pasakyti, yra. Ir tada jau tokie surijimais buvo. Ir aišku, kaip neapsėjit be valiuką nutraukimą, tai čia tokios klasikos, sakykime, įnešėm kaip visą tą. Bet šiaip iš principo džiaugiuosi vėl atvažiavęs į šito tvenkinuko po tiek laiką.
žolės išsivalė, daug įdomiau žvejoti. Vat būtent iš Apexą savo įrašo padarė, vėl aparatas atsigavo mano, teisingiau naujas yra. Vėl įrašinėjom, sakykime, ekraną duomenis vaizdo ir dabar vėl pateikinės. Ir pateiks vat, būtent jums truputėlį kaip atrodo, vat, tradicinė tipinė užtvank, kurio yra karpių, sakykime, daugiau balto žovės ir nėra tokių žolių, kai dugans yra švarus. Tiesiog praplaukimas, lėkščius kokie būn, sakykime, tėvės reikalai ir kaip nėra, iš principo lengva žvejoti tenai ir... Žinot, kai yra kažkokis koks žolių, daugiau, mažiau žovis yra prirašta plion kalniukos su kažkokis žolynas, sakykime, taip. O čia, kai nėra, tai yra truputėlį tokį išsibarštis tave žovis, jo ir pagauti nėra taip lengva. Bet, kaip sako, tikrai kibimų daug, tikrai labai daug, sakykime, dabar vat 5 valandą,
nu rytą pradėjau žvejoti ir realiai, nu, nežinau, virš 20 greičiausių kibimų. Lydekų berods pagavo valtį, turiu valtį, 6 berods. 6 ar 7, bet bejo pameluoti. Prie valties nusipurčiusiu dar keletą buvo, o sako apie kibimus, vodegų nuplėšimus, tai jau nebekalbu, tų buvo daug. Tai va, bičiulė, tiek bus iš tos išvykos, apibendrinant vis dėlto super, mano dar sugrįžę šią rudenio pasižiūrėti stambesnių žovų. Ir šiandien bandžiu nurytą tikrai pašvaišio tos galingesnis, bet tokiom dar sekliom užtankėlėm, kaip be buvę reikalings, yra iš principo atveisės vanduo. Tada jos daugiau susibar į, sakykime, į būrius mažosios žuvelės, neišsitaršė, aš kaip sako. Tada jau ir didžiosios daug maž susidėlioja savo tas gyvenamasis vietas, nes nebemigruoja į tą baldžovs tiek stipriai. Ir tada vat, jau yra lengviau ieškoti visą šitą reikalą. Tai mano, kad tiek apie žvejybą. Ačiū, bičiuliai, kad esat, kad žiūrėt, kad komentuojat, labai ačiū. Tikrai džiugu matyti, džiugu diskutuoti apie tam tokios temas. Tuo pačiu ir man užsiduot naujos temos. Tai žodžiu, ačiū, kad esat kartu. O tam kartu atsisveikiam. Iki.